Labas rytas. Aš esu Sigitas Liaučius, atstovauju kompaniją Avat Baltic, kuri užsiema Apple įvairiausių įrenginių plėtra Pabaltijai. Taigi, šį pusvalandį, o gal šiek tiek ir daugiau, būsiu su jumis, o tikiuosi, jūs būsite su manim. Tai va, ir mes šiandien kalbėsim apie tai, kaipgi iPadą panaudoti mokslams. Sakykim, kad jūs netikit, kad iPad yra geriausias instrumentas mokslams ir dėl to prisijungit prie šitos prezentacijos. Tai va, tai mes šiandien eisim per daugelį aplikacijų, galbūt tie, kurie turi iPadus, turės galimybę užsirašyti aplikacijų pavadinimus ir po to jas panaudoti. Va, apžvelgsim apskritai pačią platformą, ko jį geresnė, ko yra gera mokslams, ko yra unikali nuo kitų, sakykim, platformų. Ir šis seminaras yra skirtas tėvams, kurie turi mažų vaikų ar turi iPadą ir nežino, kaip panaudoti mokslams. Taip pat skirtas mokiniams, kurie irgi turi namuose iPadą, bet su juo tik taip, pavyzdžiui, žaidžia. Ir taip pat studentams, galbūt tie, kurie mokosi, galbūt ir saugusiam žmogui, kuris, pavyzdžiui, mokosi anglų kalbos arba užsienio kalbų. Taigi, aš, pavyzdžiui, tikiu, kad iPad yra geriausias mokslams, o jūs ne. Paprastai, visų pirma, kas paima iPadą į rankas ir jį palaiko, kažkiek pasinaudoja, supranta, kad yra beprotiškai paprastas įrenginys ir iš tikrųjų yra labai nesudėtinga jo naudotis. Įdėjau keletą čia nuotraukų tiesiog pamatyti, kad iPadą naudoja vaikai ir iPadą naudoja daugelį mokyklų užsienio. Bet kadangi, kol, sakykime, jūsų mokykloje iPado nėra, bet jūs esate su iPadu, jūs jau galite jį pradėti naudotis asmeniniams savo tikslams. Taigi, mes kai kalbame apie iPadą, visų pirma, turime omeny aplikacijų parduotuvėlę. Ir aplikacijų Apple parduotuvėlė yra, kitaip sakant, turinys, ar ne? Įrenginys be turinio, kaip ir būtų nelabai suderinamas, ar ne? Tai didžiausia, iš tikrųjų, didžiausia parduotuvėlė yra pas Apple. Ir šiek tiek aš jums pateiksiu skaičių, kai kurie jau šiek tiek pasikeitė. Nenoriu labai nuhautuoti jūsų skaičiais, bet daugiau negu 50 milijardų parsisiųstų programėlių, virš 800 tūkstančių programėlių kartu iPhone'ui ir iPad'ui. Vien tik tai iPad'ui virš 375 tūkstančių programėlių. Bet kas mus domina šiandien labiausiai, tai yra programėlės skirtos mokymuisi, o jų yra tokių 96 tūkstančiai. Taigi, nei daug, nei mažai. Turbūt, jeigu žiūrėti visas, turbūt ir neužtektų viso gyvenimo jas visas išbandyti. Taigi, ir bandyti nereikia, dėl to mes ir šitam seminare, kad sužinotumėt, kokios yra pačios geriausios. Dar radau tokią statistiką įdomumui, tiesiog žmonės klausinėja, kiekgi iš tikrųjų yra mokamų programėlių, kiek yra nemokamų. Taigi, pas jūs turėtų ekrane matytis, kad beveik 60% Apple parduotuvėje parduodamų programėlių yra nemokamos. Tuo tarpu virš 20% kainuoja apie $1. Na, aš nežinau, jums spręsti jums, ar tai yra daug, ar tai mažai. Na, 2,5 lito. Na, ir galimybė mokytis, galbūt. Spręskit jūs, bet, kad sakykime, kad ir bilietas į kiną šiais laikais kainuoja 16-18 lito. Ir turiu įtarimą, kad už kokybišką turinį žmonės pasiruošę yra sumokėti tam tikrą pinigų sumą. Taigi, eikime toliau. Programėlės. Visų pirma, turbūt mokslo neįsivaizduojam be knygų. Ir šiandien mes apžvelgsime programėlę iBooks ir sužinosime dar kokius, nežinau, 5 šaltinius, iš kur gauti tų elektroninių knygų.
Bet prieš tai mes jau pereisim į pačią programėlę iBooks ir pasižiūrėsim, kogi yra ypatinga. Taip, iBooks. Na, jūs matote mano knygų lentyną. Joje yra įvairiausių knygų. Kaip pavyzdį, aš paimsiu, pavyzdžiui, Andriaus Tapino Vilko valandą. Pareklamuosim, va taip va. Na, ir mes čia turbūt matom ir turinį, ir pačią pradžią. Ir ta knyga vartosi kaip paprasta knyga. Taigi, kiekgi galima dar šitoje knygoje daryti? Nesvarbu, atsiverskim bet kokį puslapį. Visų pirma, elektroniniai knygoj galima didinti šriftą arba atitinkamai mažinti, jeigu jums toksai reikalingas. Na, tikiuosi, ekrane matote. Lygiai taip pat galima derinti apšvietimą. Nuo mažesnio iki didžiausio ir taip toliau. Ką dar? Na, netgi jeigu jums nepatinka kažkoks tai knygos fontas, jūs galite jį paimti ir pasikeisti į visai kitokį. Tai yra tokie tam tikros kustomizacijos. Na, galit pasirinkti net dar, sakykime, sendintą variantą. O jeigu skaitote vakare arba naktį, jums nereikalingas apšvietimas, jūs galit pasirinkti naktinį režimą ir skaityti naktiniu režimu. Taigi, grįžkime į pagrindinį režimą. Bet kas turbūt mane labiausiai žavi elektroninėse knygose, turbūt yra darbas su ta knyga arba paieška joje. Na, sakykim, kad aš šitoj knygoje norėčiau sužinoti, kadagi kuriam epizode pasirodė vilkas. Aš iešku į paiešką žodį vilkas ir matau, kad puslapis 519 ir spaudžiu. Spaudžiu ten ir atsirandu ten, kurioje šitoje knygoje pažymėta žodis vilkas. Taigi, be abejonės, aš čia galiu dėti savo sakykime, kažkokius tai pasižymėjimus knygoje, sakykime, ne, čia svarbi vieta. Atitinkamai pasibraukti skirtingom spalvom. Na, pavyzdžiui, highlight ir pasirinkti, pavyzdžiui, žalią spalvą. Ir taip toliau, ir taip toliau. Bet jeigu aš, pavyzdžiui, skaitau apie kažką, apie ką nežinau. Na, pavyzdžiui, kad ir, na, sakykime, aš nežinau, ką reiškia žodis vilkas. Vėl paspaudęs toj paieškoj, aš galiu eiti ir ieškoti, spausti Search the Web mygtuką ir išeiti į internetą, pasiskaityti, kasgi yra tas vilkas ir po to vėl sėkmingai grįžti. Na, tai yra nepakartojamas, tai yra vienas resursas po ranka, tame tarpe ir internetas, šalia knygos, padeda jums geriau ją įsisavinti. Taigi, tai lygiai taip pat paieška Wikipedijoje. Tai va, tai visi mano pažymėjimai niekur neprapuola, visi notai išlieka ir aš galiu juos po to peržiūrėti arba eiti tiesiai, na, kur pasižymėjau iš karto. Na, tai turbūt tokie dalykai žymiai pagreitina knygos skaitymą ir darbą su knyga. Tai dabar mes apžvelgėme paprastos knygos variantą. Jeigu tai yra, sakykime, na, aš to atrasiu kokią nors visai kitą knygą, kuri yra angliška knyga, taip? Tai mes joje rasime dar tokį žodį papildomą define. Tai yra, jeigu mes skaitom anglišką knygą, mes turime galimybę pasinaudoti žodynu. Galbūt greitai bus jau ir lietuviškas integruotas į knygą. Pakol kas dar ne, bet žodynų yra tikrai. Tai angliškas žodynas jums leidžia, sakykime, skaitant tą pačią anglišką knygą, turėti iš karto vertimą. Na, manau, kad paprastumas šitoje vietoje tikrai ir patogumas aplenktų popierinę knygą padėtą kartu su žodynu. Nebejotinai. Kągi aš dar noriu jums šiandien parodyti apie visai kitokias knygas ir tos knygos, kurios yra pritaikomas Apple platformoje. Tai yra
interaktyvios knygos. Kaip pavyzdį, aš parodysiu vieną knygą, kuri vadinasi Life on Earth. Tai yra knygos, kuriuose telpa tam tikri interaktyvumai. Na, pavyzdžiui, įsivaizduokit, kad taip prasideda jūsų knyga. Tai yra knygos, kuriuose telpa audio, video, na, sakykime, elementarus, sakykime, puslapis, kurį mes verčiame, sakykime, apie mes vėl galim paspausti video, kažkokią tai paaiškinamąją medžiagą, taip, važiuoti toliau, sakykime, prie tam tikrų dalykų. Aš galiu turėti 3D objektus, apsižiūrėti, pavyzdžiui, šiuo atveju šią chromosomą, paspausti ant papildomų animacijų ir taip toliau. Plius įvairūs, nu va, vėl video. Kągi dar mes čia turim? Na, įvairūs interaktyvumai, na, kaip pavyzdžiui, ir šis vabzdys, ar ne? Aš galiu liesdamas žiūrinėti, kur yra kokios organai, kokios dalys ir taip toliau, ir taip toliau. Tai tokios knygos tiesiog yra džiaugsmas mokiniams ir tikras malonumas jas skaityti. Ir tokių knygų tik daugės. Ir kaip pavyzdį aš jums parodysiu panašaus formato knygą, kurią galite parsisiųsti bet kas iš jūsų. Tai yra Varlė bunkeryje. Pavyzdžiui, Vytauto Landsbergio išleista knygutė Varlė bunkeryje. Apie partizanus, apie partizaninę kovą. Lygiai taip pat knyga atrodo tikrai neįprastai, bet lygiai taip pat knygoje, šioje knygoje rasite video ir audio failus. Na, sakykime, aš vieną iš jų bandau paleisti. Sakykime, sustabdau. Dėl to, kad mes neturim daug laiko, lygiai taip pat 3D objektai, pavyzdžiui, galite apžiūrėti iš arčiau, kaip atrodė partizanų ginkluotė. Na, pavyzdžiui, kad ir šis automatas ir taip toliau. Na, įdomiai labai sumaketuota, pavyzdžiui, komjaunimo tiesa, ar ne, kaip atrodė laikraštis, o tam laikrašty yra, pavyzdžiui, vaizdas, ar ne? Na, nu, tikras džiaugsmas yra skaityti šitas knygas ir mėgautis didesnių pažinimų. Kaip žinia, kad dauguma žmonių yra vizualai, tai tokios knygos tikrai padeda ir geriau įsiminti turinį, nebejoju. Taip, kokių dar yra knygų? Yra dar knygų, kurios, pavyzdžiui, visiškai mažesniems vaikučiams yra, pavyzdžiui, Voro vestuvės. Tai yra knyga, kuri yra įgarsinta dar aktoriaus. Na, pasižiūrėkim, kaip tai atrodo. Start reading. Taip. Ar mes čia turim vaizdą? Didelis ir storas, vabalų valdovas. Voras. Mes turbūt nebepamatėm vaizdo, bet bet nepamatėm todėl, kad perėjom į play režimą. Šitos knygos principas yra toks, kad šalia eina tekstas, o jūs matote raides. Ir, sakykime, vaikas gali sekti, kur tuo metu yra skaitoma ir mokintis tokiu būdu skaityti. Taip, tai trumpai apie knygas tiek ir galimybės tiek. Tikiuosi, trumpam įsivaizdavimui, kuo jos skiriasi, užteks jums. Grįžtumėm į prezentaciją ir aš jums parodysiu, kurgi tas knygas imti ir gauti. Taip, tai visų pirma, tai yra iBooks knygų parduotuvė. Iš karto nueikim ir pasižiūrėkim, kaipgi ten viskas yra. Jeigu aš esu iBooks savo programėlėje, aš spaudžiu ant mygtuko Store ir išeinu į parduotuvę,
kurioje ir rasite įvairiausių knygų įvairiausiam temom. Bet šiuo atveju mane domina, pavyzdžiui, aš galiu spausti netgi ant free books ir parsisiųsti kažkokias tai nemokamas knygas. Bet šiuo atveju, pavyzdžiui, books by language aš galiu pasispausti taip. Ir išsirinkęs, pavyzdžiui, lietuvių kalbą, paieškoti lietuviškų knygų. Ir jūs matote, kad atsidaro mažų mažiausiai 100 knygų lietuviškų, kuriuos jūs bematant galite parsisiųsti į savo planšetę. Taigi, knygų šaltinis, ypatingai mokiniams ir jų tėveliams, tai yra 100 knygų nemokamai puslapį e-biblioteka, ugdymo plėtotės centro puslapį e-biblioteka. Iš karto ir nueikim, kad pamatytumėm, kaipgi visa tai vyksta. E-biblioteka ir literatūros kūriniai, pavyzdžiui, 5-6 klasėm. Na, jūs galite pasirinkti įvairiausius autorius. Na, sakykime, aš noriu parsisiųsti Eglė Žančių karalienė. Tai va, visi turėtume žinoti, kad šitas iBooks iBooks programėlė tinka formatas EPUB, vadinamas EPUB formatas. Tai visada, kai ieškosit savo iPad'ui knygelių, visada ieškokit EPUB formatu. Taigi, mes spaudžiame, pavyzdžiui, EPUB formatas ir Open in iBooks. Ir akimirksniu jūsų knyga atsiranda lentynoje, matote po kairę ir ji atsidaro. Ir prašom, skaitykite. Toliau, dar vienas iš šaltinių, tai yra grožinė literatūra, kurią jūs turbūt galite nusipirkti paprastą knygą knyginę. Tai yra įvairiausi knyginai, Pegasas, Delfi, Knygos LT, Lietuvos rytos ir kitos vietos. Irgi tiesiog nueikim pažiūrėti, kaip tai atrodo. Taip, Pegasas, pavyzdžiui, aš tiesiog pasirinkau pirmą pasitaikiusi ir spaudžiu ant elektroninės knygos. Ir šiuo atveju spausiu ant visos knygos ir matot, kad nei daug, nei mažai, 611 knygų elektroninių jau yra. Na, aš manau, kad taip lietuviškų knygų turbūt elektroninių yra kokio apie netoli 1000 per visos parduotuvės turbūt sudėjus. Taigi, tai galit pasižiūrėti, kogi skiriasi ir kiekgi kainuoja tos knygelės, bet standartiškai jos yra kokie 30-40, kartais net 50% pigesnės negu popierinės. O čia ir galit pradėti taupyti. Ir dar keletą nuorodų į knygas, tai yra gutenberg.org, šis adresas yra jūsų ekrane. Tai yra 42 tūkstančiai nemokamų elektroninių knygų, na, daugiausia turbūt galbūt užsienio kalbom. Tai bet jos yra visos nemokamos, suskaitmenizuotos, galite eiti, imti ir naudotis. Šita, pavyzdžiui, paskutinė nuoraida www.ebooksvgtu.lt, tai yra irgi biblioteka suskaitmeninta skirta studentams. Ten rasit specializuotos literatūros skirtos būtent studijoms. Taip kad sėkmės naudojantis, o mes judėsime toliau. Ir mes pereisim prie aplikacijų apžvalgos. Visų pirma, išeisime iš šitos prezentacijos ir apžvelgsime visiškai keletą aplikacijų pagal dalyką. Tiesiog supratimui, kągi mes galime su tuo iPad'u daryti. Na, pradėkim nuo pačių mažiausių ir paimkim matematiką. Dabar jūs matysite įvairiausių aplikacijų, nes kurias mes greitai prabėgsim. Na, elementarios paprasčiausios užduotis, pavyzdžiui, 5 plus 5 ir su pagalba vaikui, kur atsiranda pirštukai. Labai paprasta programa, bet labai efektyvi, skaičiuojant, jau nusistato įvairiausi lygiai. Toliau. Tokia programėlė vadinasi Zoom, Mat Zoom. Tai yra programėlė, pavyzdžiui, skirta
suprasti skaičių seką. Skaičių seką. Na, pavyzdžiui, šiuo atveju aš turiu atrasti, kur yra skaičių 16. O aš atrasti jį galiu tik tai taip, tik praskleidęs. Ir aš jau, sakykime, kaip vaikui, aš suprantu, kad prie šuniukų yra dideli skaičiai, prie varlyčių yra mažesni, ar ne? Ir aš sprogdinu skaičius ten, kur yra jų sakykime, vieta. Aš 29. Na, va, 800, aš jau turiu sugalvoti, kągi man daryti. Prie šuniukų tikrai nebus ir aš matau, kad jie gali būti tik prie raganosių ir taip toliau. Iš tiesų, tai labai efektyvi programa. Toliau eina didesni skaičiai, toliau eina minusiniai skaičiai, skaičiai per kablelį. Ir iš tiesų, vaikui leidžia suvokti, kurgi, kaip suprasti tą skaičių seką, kurioje vietoje yra kas. Paliekama šitą programėlę. Ir einam į dar linksmesnę, kuri vadinasi matematikos lenktynės. Ir čia yra lygiai tas pats, tik tai čia yra galimybė, pavyzdžiui, vadinasi Mat Race, yra galimybė lenktyniauti su draugu, pavyzdžiui, multiplayer. Na, aš paimsiu single player ir galiu pasirinkti įvairiausią lygį, kad ir, sakykime, kiek klausimų, kokia. Pavyzdžiui, tik tai sudėti, tik tai atminti ir taip toliau. Ir einu lavinti savo įgūdžių. Na, pavyzdžiui, čia yra man jau uždavinys, kurį aš turiu spręsti, eina laikas ir taip toliau. Tai yra labai paprasta, bet labai efektyvu. O ypatingai, mes kiek esu matęs, ypatingai vaikams patinka lenktyniauti tarpusavyje. Tai yra, kai yra lenktynės. Vienas mato vieną užduotį, kitas tą pačią ir turi išspręsti, kas greičiau. Toliau, iš sudėtingesnių programėlių skirtų galbūt vyresnių amžių moksleiviams. Tai aš, sakykime, turiu, pavyzdžiui, tokią Wolfram Alpha algebrą, kur, na, jūs, pavyzdžiui, galite rašyti kokį nors uždavinį, kad ir tą patį. Na, pavyzdžiui, 3x plus 7, pavyzdžiui, 7, lygų, nežinau, 9. Ir ieškosim atsakymo x'ui. Ir jūs gaunate ir sprendimą, ir galite įsiskleisti, pavyzdžiui, na, tai labai smagu mokytis. Galite įsiskleisti, pavyzdžiui, step by step solution. Tai yra, kaipgi visgi gavo tokį atsakymą ir sužinoti visą kelią ir, aišku, sužinoti atsakymą ir to būdu sužinoti kelią ir atvirkščiai ir taip toliau ir taip toliau. Ir galima prirašyti įvairiausių uždavinių šitoj vietoj. Na. Kalkuliator. Noriu parodyti dar vieną iš tokių įspūdingesnių programėlių, kuri vadinasi kalkuliator. Bet tikiuosi matote langą. Šis kalkuliatorius yra įdomus tuo, kad jūs galite tiesiog ranka rašyti. Pavyzdžiui, 2 plus 2. Ir automatiškai jis atpažįsta 4. Bet čia buvo lengvas uždavinys. Taip, dabar mes ištrinkime ir parašykime, kad 221 šaknis. Po to dar šaknis. Ne, nenori šaknis man daryti. Aha, dar šaknis. Na, įspūdingus skaičius galima skaičiuoti. Brūkšnys, sinus, pavyzdžiui, vienas. Ir taip toliau, ir taip toliau. Na, tiesiog šitą programėlę pamatė, kai kurie mokytojai sako, kad jau atėjo pasauliui pabaiga. Kai kurie tiesiog turi permastyti, ką iš tikrųjų mes mokysim mokinius. Bet tokios yra galimybės ir šita programėlė, man atrodo, netgi yra nemokama. Taigi, parsisiųskite MyScript kalkuliator. Netgi yra ir lietuviškų programėlių, labai trumpai. Įvairiausi uždaviniai. Tiksliau, teorija čia yra surašyta. Vadinasi šitą programėlę matematika, taip lietuviškai ir vadinasi. Galite irgi ją parsisiųsti ir sėkmingai naudoti.
Taigi, galbūt su matematika tiek, supratot, kad nuo mažiausio vaiko iki didžiausio, čia yra tik tai pavyzdžiai, tų programėlių yra ne viena, bet šitos turbūt labiausiai man, kurias aš turiu. Ir galbūt pereikim, pavyzdžiui, prie geografijos. Viena iš tokių programėlių vadinasi GeoMaster. Na, palaukim, kol jį užsikraus. Ir tų, aišku, geografijų programėlių yra labai daug ir vėl įvairiausių. Aha, nori čia mums šiek tiek kažką turbūt parsisiųsti, kažkokį gal atnaujinimą. Jeigu labai reiks ilgai laukti, mes gal ir nelauksim. Taip, loading, loading, loading. Ir... Taip, tai čia ir irgi aibė įvairiausių dalykų. Na, pavyzdžiui, pasirinkime Europą. Europos, sakykim, valstybės. Ir mes žaidžiam žaidimą toliau. Aš sakiau, kad tęsti toliau. Man reikia dabar parodyti, kur yra Belgija. Na, sakykim, aš spėjau čia ir aš pataikiau, ar ne? Vatikanas, vėl aš galiu išsidygint ir nepataikiau. O, Lietuva, tikrai žinau, kur yra Lietuva. Ir vėl pataikiau. Ir tokio žaidimų principų aš galiu išmokti visą pasaulį ir tai bus tikrai man smagu tai padaryti. Palikim šitą programėlę, nueikim į kitą. Pavyzdžiui, programėlė, kuri irgi susijusi su geografija, kur bus visi įvairiausi žemėlapiai, įvairiausi, nežinau, kad ir, sakykim, nori sužinoti Andoros žemėlapį, galit paspausti ir jį pamatysit. Ir visų valstybių Austrijos žemėlapį su visom sostinėm ir taip toliau. Bet dar kas man labai patinka šitoje programėlėje, tai yra vėl sprendimai ir kvizai. Tai yra, pavyzdžiui, aš galiu, na, sakykim, mokintis vėliavų. Ir aš turiu vėl atspėti, kuriai šaliai priklauso šita vėliava. Ir aš neatspėjau. Ir toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Na ir vėl tokiu būdu aš mokausi, mano pasiekimai yra sekami. Šita programėlė vadinasi Countries LE. Irgi yra nemokama. Taigi, palikim geografiją, bėkim toliau, pavyzdžiui, biologiją, chemiją. Be abejonės, tai yra periodinių elementų lentelė, bet jų yra ne viena, aš turiu tokį vadinamą elements, kuri yra įspūdinga tuo, kad labai yra vizuali. Na, pavyzdžiui, paimkim auksą. Visų pirma, aš galiu pasukinėti ir pamatyti, kaip atrodo tikras aukso grinuolis. Ir sustabdyti. Toliau aš galiu pasižiūrėti apskritai, kaip atrodo, kaip iš ko gaminamas auksas, paskaityti ir taip toliau. Vėl pamatyti kažkokią tai gardelę. Ir vėl grįžti atgal, pamatyti kristalinę struktūrą, elektronų kiekį, kur tas auksas apskritai yra periodiniai lenteliai, čia viršui dega pas mane dešiniai. Na ir visas aukso savybės, virimo temperatūra, nu ir viskas. Ir visa tai telpa viename renginė ir vienoje aplikacijoje. Palikim ją, naikim dar, jeigu jūs norėsit tyrinėti, pavyzdžiui, žmogaus kūną. Yra daug aplikacijų, ypatingai daug yra, na, sakykime, profesionalių, tai yra jau medikos, studijuojantiems mediciną aplikacijų. Jos, kaip žinia, ir šiek tiek daugiau kainuoja, bet tai yra, nu, kūno atlasai. Taip, na, ir aišku, čia aš galiu vėl įvairiausius dalykus daryti, ten nagrinėti greučius žmogaus ir taip toliau suskleisti, išspausti, nufotografuoti, pasisukti įvairioms dalykams. Na, interaktyvumo lygis iš tikrųjų yra, nu, tokio tikrai prie paprasto greučio priejas net turės. Taip, ką dar aš čia turiu jums šiandien parodyti? Na, pavyzdžiui, varlės,
žinot, kaip studentai medicinos ar gal paskutinių mokyklų, galbūt kai kur yra, kad apžiūrinėja varlę arba iš arti, tai lygiai taip pat galima ir čia padaryti. Žingsnis po žingsnelio. Žingsnelis po žingsnelio aš galiu varlytę išnagrinėti ir tokiu būdu varlių populiacija visiškai nenukentės, nes aš tai darysiu saugiai per iPadą. Na, kaip supratote, gal kai kas pusryčiauja prie web seminarų, toliau nebepjausim tos varlės. Na, ir tokių įvairiausių programėlių turbūt yra labai daug. Tame tarpe galima apžiūrėti širdį, kaip kas plaka, kaip kas cirkuliuoja ir taip toliau. Bet mes palikim ir eikim tolin, pavyzdžiui, į fizikos mokslus. Tokia programėlė vadinasi SolarWalk. Ji man labai patinka, nes aš labai daug laiko su ja praleidau tiesiog su sunum. Yra viena mėgstamiausių jo programėlių, jam yra beveik 6 metai. Ir jis jau žino viską apie planetas, nes būtent dėl šios programėlės. Na, čia yra pasivaikščiojimas po Saulės sistemą, po mūsų paukščių taką. Na, aš manau, kad jums irgi turėtų kažkas matytis, gal net ir girdėtis. Aš vaikštau po galaktiką ir tiesiog apžiūrinėju planetas. Na, turbūt kažkoks tai yra nedidelis trukčiojimas, bet paprastai to jo nėra. Tai aš galiu, aišku, paskaityti apie kiekvieną planetą, įsivaizduoti, kur ji yra, pasididinti, priartinti, sumažinti ir taip toliau. Bet čia dar yra įvairiausių dalykų, kaip pavyzdžiui, palyginimas pagal dydį planetų. Labai aiškiai leidžia man suvokti, kokios planetos yra kokios. Na, pavyzdžiui, Plutonis ar ne, taip, Marsas, Žemė ir taip toliau, ir galų gale suvokiam, kokio yra dydžio Saulė, labai aiškiai. Ir tikrai, aš kai atsimenu savo mokykloje tokį plasmasinį gaublį, kur ten sukdavosi tokio priklijuotos planetos, na tai čia turbūt šviesmetis turbūt nuo to laiko atėjo ir interaktyvumo prasme. Palikim šitą programėlę, jų yra tikrai labai daug. Ir dar parodysiu fizikai vieną programėlę, kuri vadinasi visokie įvairiausi laboratoriniai darbai. Įvairiausi, nuo energijos iki, pavyzdžiui, šiuo atveju aš eisiu, pavyzdžiui, į magnetizmą, į sroves. Visą tai, aišku, gaila, kad anglų kalba, bet kitokius dalykus turbūt ir mokosi vyresnio amžiaus mokiniai, taip kad anksčiau ir vėliau jie tą anglų kalbą išmoksta. Na ir nuo paprasčiausių dalykų iki paaiškinimo. Na, vėl paaiškino, kas yra kas, ir aš, pavyzdžiui, galiu dabar vat įjungti. Viskas labai aiškiai ir paprastai išaiškinta. Ir tikrai yra jau lietuviškų nemažai svetainių, kur yra lietuviškai išaiškinta įvairiausi dalykai, tame tarpe ir fizikos mokslai. Taip, kad su iPadu viskas būtų prieinama. Palikim fiziką, nes matau, kad laikas bėga nenumaldomai, mes jau pusvalanduką čia kalbam. Taigi, daug galima tyrinėti dangų, tiesiog. Na, galbūt vieną greitai, nes iš tikrųjų įspūdinga programėlė. Galėsit pamatyti va grindis, bet iš tikrųjų, jeigu įsivaizduojat, tai po mano grindim kitoje žemės pusėje yra be abejonės žvaigždės. Tai aš paspaudęs ant žvaigždžių, galiu sužinoti, kur kokios žvaigždės yra, na, ant tų taškų. Ir pavyzdžiui, netgi pažiūrėti, va, kad toj pusėje yra taip. Hubble Space Telescope ir taip toliau. Teleskopas sukasi aplink Žemę ir taip toliau. Na, iš tiesų, fantastika. Prieikim prie muzikos.
muzikai mokintis, susipažinti, be abejonės, geriausia yra GarageBand. Tai yra legendinė Apple programa, kurioje rasit absoliučiai daugumą instrumentų. Kaip pavyzdžiui, aš pasakysiu, kad yra gitara, yra bosinė gitara, styginiai, na, paimkim klavišinius. Kaip pavyzdį. Taip, na, įsivaizduokim, kad čia yra standartinis pianinas. Aš turiu aibę galimybę pasirinkti iš įvairiausių pianinų, tame tarpe senoviškų klavesinų ir taip toliau, ir taip toliau. Be abejo, nes čia yra galimybė rašyti, dėti takelius, prijungti ir taip muziką, kitą, įrašyti savo balsą. Realiai, turėdami į padą, jūs galite įrašyti vos ne koncertinį numerį su visom partitūrom, tiek boso, tiek ten gitaros, tiek klavišinių, tiek solo. Taigi, neribuotos galimybės. Toliau yra įvairiausių programėlių, kurios atitinka norintiems, pavyzdžiui, groti su gitara. Yra, pavyzdžiui, Trainer HD, kur reikia jums ir natas atpažinti, ir mokintis groti. Pavyzdžiui, viena iš tokių yra The Music Path. Visiškai nesenai aš ją radau. Yra įvairiausios, pačių geriausių, įsivaizduokit, prie jūsų resursų yra prijungti patys geriausi gitaros mokytojai. Ir čia šita programa ypatingai smagi tuo, kad ir tablatūras matot, ir natas, ir gali sekti, ir, na, aš tiesiog kažką tai paleisiu. Na, sustabdau. Be to, jūs galite rinktis greitį, kaip groja. Na, kai aš mokiausi pats gitarą, tai aišku, neturėjau nieko, bet kai dabar įsivaizduoju, kaip gali visą tas atrodyti, tai yra wow. Ir palikim šitą programą, tiesiog palikim. Ir aibė programėlių muzikos kūrimui, kurią naudoja labai daug žmonių. Tame tarpe DJ, iMachine, Nano Studio ir taip toliau. Palikim jas ramybėje ir nueikime, pavyzdžiui, prie piešimo. Na, piešimų irgi yra labai daug to turinio. Viena iš tokių įdomiausių ir smagiausių yra, galbūt, kuri laimėjusi ten daug awardų, yra Paper. Paper vadinasi programėlė. Na, ji patogi tuo, kad labai paprasta su ją naudotis yra ir piešti, ir, sakykim, daryti kažkokius tai eskizus. Na, šituos visus paveikslėlius, kur rodau, yra, pavyzdžiui, kad ir šitas paveikslėlis yra nupieštas su šita programa. Sakyčiau, neblogai. Ir iš tikrųjų, tai galite padaryti ir jūs. Yra įvairiausių papildomų pieštukų parduodama, jeigu jūs norite būtent specializuotai tuo užsiimti. Netgi yra tokios programėlės, kurios vadinasi, pavyzdžiui, How to Draw. Arba kaip mokintis pieštis. Tai jeigu jūs norit piešti, pavyzdžiui, išmokti piešti žmogų, parsisiunčiat programėlę How to Draw ir pamatysit, at, jums step by step, žingsnelis po žingsnelio bus išaiškinta, kaip nupiešti, kaip pabandyti. Jūs netgi galite nepiešti ant iPad'o, galite piešti ant popieriaus, bet iPad'ą turėt kaip mokomą į priemonę. Taigi, su piešimu tiek. Dar pereikim prie kalbų mokymus. Galbūt užbaigsim kalbų mokymosi. Be abejonės, žodynas, lietuvių anglų kalbos anglonas. Įsivaizduojat šalia tokį tomą, kurį galbūt dar reikia nešiotis, o jis šitas vienas. Na, pavyzdžiui, kokiu greičiu visą tai veikia. Jeigu reikėtų surasti žodynę man šitą žodį, tai aš turbūt užgaišiau, nežinau, kelis kartus daugiau. Ir taip toliau, na, ką čia kalbėti apie žodyną, jis tiesiog yra ir veikia puikiai. Toliau, jeigu jūs norit mokintis anglų arba kokios kitos kalbos, yra nenormaliai daug gero turinio. Vienas iš tokių, vienų geriausių, pasižymėkit tie, kurie norės, British Council. Visas British Council yra visa serija įvairiausių pratimų, tame tarpe
Na, pavyzdžiui, British Council Learn English. Taip. Aš tiesiog parodysiu kaip pavyzdį, kokiu čionai dalykų yra. Kodėl mes neapsiverčiam. Na, gal dėl to. Na, galbūt suprasit. Visų pirma, vyksta kažkoks tai aiškinamasis video. Oi, atsiprašau, netyčiom išėjau. Vyksta kažkoks tai aiškinamasis video, kurio metu jūs galit sekti, pavyzdžiui, kas ten yra aiškinama ir tuo būdu mokytis, ar ne? Po to atlikti, perklausę šitą medžiagą, jūs turit pratimus įvairiausius atlikti. Tai yra, pavyzdžiui, The British Library only contains ancient books, true or false, ir taip toliau. Jūs turėjote iš teksto suprasti. Tai yra toksai mokymasis per video ir atliekant pratimus. Yra galimybė British Council, toksai sausiniam, Learn English, įvairiausių, pavyzdžiui, dalykų mokytis, klausantis tik tai. Ir, va, pavyzdžiui, čia yra dialogas, kuris būtų, pavyzdžiui, perskaitytas jums klausantis, pavyzdžiui, sausiniam, ar ne? Ir paspaudė play. Ir taip toliau, jūs išgirsit introduction ir taip toliau, po to perskaitysit visą tekstą, po to turėsit vėl atlikti pratimus, kaip tą tekstą supratot, matysit savo pasiekimus ir taip toliau. Na, aš realiai neįsivaizduoju geresnio instrumento mokytis kalboms ir be to šitie visi epizodai yra nemokami. Toliau, įvairiausių testų, pavyzdžiui, kad ir Cambridge'o bibliotekos testai, ar ne? New test, pavyzdžiui, ar ne? Ir vėl man reikia rašyti teisingą atsakymą, ir mano ten lygis pirmas, ir aš ten renku taškus, ir seku savo lygį, pavyzdžiui, po to programa pateikė jums rekomendacijas, kad, pavyzdžiui, jūs nemokat, pavyzdžiui, naudoti kažkokio tai, pavyzdžiui, past simple, ar kažkokio present simple laiko, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va, tai čia, kiek matot programėlių, visos jos yra anglų kalbai, pavyzdžiui, mokytis arba atitinkamai, tikrai nemažai dar turinio yra ispanų kalbai mokytis, net ir norvegų, man atrodo, kalbai mokytis. Įvairiom kalbom tikrai rasite turinio. Tai žengiant tolyn, dar yra tokie dalykai, kurie tikrai išnaudojami yra moksluose. Tai yra, kas yra svarbu, tai yra turėti ant ko pasižymėti. Na, pavyzdžiui, yra tokia programėlė, kuri vadinasi GoodNotes. GoodNotes leidžia jums ant įvairiausių knygų, kurios yra, pavyzdžiui, ar knygų, ar medžiagos, ar įvairiausios jūsų kažkokių tai resursų rašyti kažkokias tai pastabas. Na, pavyzdžiui, jūs turit, nežinau, kažkokius tai konspektus PDF formatu. Vat, pavyzdžiui, aš ir belenkokį čia, na, sakykime, čia yra kažkoks tai dokumentas, ir aš aplinkį vėl galiu kažką pasižymėti. Na, įsivaizduokit, jūs gaunat kažkokį konspektą iš mokytojo, mokytojai tikrai turi, arba jį parsisiunčiat savo kažkokį pasidarot. Jūs galit pasižymėti svarbiausias vietas, užsirašyti kažkokias tai pastabas ir taip toliau. Ir visą tai išlieka jūsų iPad'e kaip jūsų medžiaga. Taigi, labai paprasta, bet efektyvu. Ir vėlgi tai yra įmanoma. Viena iš tokių įdomesnių programų, kur išnaudojama mokymuisi, tai yra PIC, Evernote PIC. Ji yra įdomi tuo, kad jūs galite susikurti savo įvairiausius klausimynus. Na, aš čia tiesiog pasirinkau, kas jau buvo sukurta, nes yra jau daug ir prikurta. Ir šita programa naudojasi su Smart Cover. Ką tai reiškia? Tuo mes aš jums pademonstruosiu. Pavyzdžiui, mes paimsim pirmą, Word Capitals. Aš mokinuosi kažkokį tai dalyką, ar ne? Dabar mano, sakykime, yra uždaryta, ar ne? Aš atidarau ir pamatau pirmą klausimą. Taip, jūs jau matot, kadangi atidariau visą, aš matau tik tai, ką atidariau. What is the capital of Egypt? Aš turiu atsakyti
ir atsakęs pažymėti, tai buvo teisingas, ar aš teisingai atsakiau ar ne. Užverčiu vėl, atverčiu vėl. What is the capital of Thailand? Vėl atitinkamai, užverčiu vėl, atverčiu vėl. Užverčiu vėl ir taip toliau ir taip renku taškus, taip? Ir vėl matot savo pasiekimą. Ir plius dar jūs galite be abejonės susirašyti savo klausimus, jeigu jums kažką reikia išmokti, būtent kažkokio tai specifinio dalyko, ko, pavyzdžiui, čia nebūtų, jūs galite tai padaryti. Tai viena iš tokių smagesnių programėlių mokymuisi. Be abejonės, pavyzdžiui, yra tokia idėja sketch. Idėja sketch vadinasi new. Tai yra, jeigu jūs žinote, tai yra šitas visiškai nauja ir, pavyzdžiui, naudoti kaip minties žemėlapius. Turbūt juos naudojat ir vienas iš tokių efektyvimesnių būdų ir išraigesnių prisiminti. Na, tokių minties žemėlapiam braižyti turbūt programėlių yra labai daug su įvairiausių nuotraukų įterpimų ir taip toliau. Bet pabaigai noriu pasidalinti dar tokia viena programėlė, kuri yra tik tai Apple platformoje, tai yra vadinasi iTunes U, tai yra iTunes University, tai būtų universitetas. Kuogi įspūdinga šita yra programėlė? Tai yra prieimas prie, nežinau, prie tūkstančio didžiausių ir geriausių mokyklų medžiagos. Stanfordas, Oksfordas, įvairiausios mokyklos. Na, tiesiog galbūt jūs kaip užsiprenumeruojat, pavyzdžiui, kažkokį kursą, na, apie bet ką. Aš to nueisiu tiesiog pasižiūrėti, kas yra labai greitai ir parodysiu, kokiosgi čia mokyklos, aš žiūrėtas paskutinis yra Kembridžo universitetas, kokiosgi mokyklos čia deda įvairiausią medžiagą. Na, paspausiu University and Colleges. Jūs čia galite susiprenumeruoti įvairiausias paskaitas iš geriausių pasaulio universitetų ir iš geriausių pasaulio dėstytojų. Na, ir čia yra visas listas, visas sąrašas tų universitetų. Galite eiti pagal universitetą, galite eiti pagal kažkokį tai, nežinau, pagal, na, jeigu jūs norit eiti į K12 tai būtų mokyklos, taip, irgi rasit įvairiausių mokyklų, kurios deda čianai informaciją ir turbūt neužilgo šitą informaciją dės ir Lietuvos mokyklos. Taigi, tiek tų unikalumų, galbūt užteks pradžiai, mes grįžkime į prezentaciją, pažiūrėti, kasgi mums liko, galbūt kažkokio tai atsakyti reikia, tu dar kokį vieną kitą klausimą dar pasilikti laiko. Taip, tai grįžtame į prezentaciją ir galbūt kažkiek tai rezumuojam. Kodėlgi iPad yra geriausias mokslas? Vienas iš tokių dalykų tai yra didžiausias programėlių pasirinkimas. Kažkiek galbūt pavyko įsitikinti, bet yra iš tikrųjų didžiausia programėlių platforma ir visų pirma viskas atsiranda iPadui. Toliau yra įvairia formatės knygos, audio, video, visi kiti interaktyvumai, 3D objektai ir taip toliau, tik tai Apple platformoje. iTunes U, ką mes neseniai ir žiūrėjome, pasaulinio lygio mokamieji resursai po ranka, įvairiausi didžiausi universitetai po ranka. Na, iš veikimo pusės, nepriekaištingas veikimas ir ilgai laikanti baterija, turbūt ypatingai ilgai laikanti baterija yra svarbus faktorius, kas apskritai įtakoja mobilumą, kartu turėjimas su savim ir taip toliau. Dabar aš jums labai trumpai paskaitysiu, kasgi telpa dar į iPadą ir ką mes čia šiek tiek matėm. Elektroninės knygos, elektroniniai laiškai, internetas, skaičiuotuvas, žodynas, muzikos instrumentas, fotoaparatas, videokamera, chronometras, konspektai, užrašai, atmintinės, mokomoji medžiaga, diktofonas, matoklis, periodinė lentelė ir visa, ir dar daug daugiau ir visa tai vienam įrenginiai. Na, iš tikrųjų tai yra fantastika, aš tai asmeniškai nežinočiau geresnio instrumento, kur galima daryti tiek daug ir taip kokybiškai. Taigi,
O jeigu jūs norėsite dar daugiau sužinoti, yra toksai tinklapis www.iklasė.lt. Tam tinklarašty yra irgi daug pateikiama medžiagos, kaip iPad'ai yra panaudojami ir kaip Mac kompiuteriai yra panaudojami. Galbūt šita svetainė yra skirta daugiau mokytojams, bet tikrai rasite daug informacijos ir tie, kurie domitės iPad'o panaudojimo mokymuose. Taip, kasgi mums liko? Liko mums klausimai. Klausimai. Tai dabar aš paliksiu iPad'ą ir pabandysiu atsakyti keletą klausimų, jeigu jų tokių yra. Taip. Taip, koks pirminis adresas visų šitų mokomųjų programėlių? Taip, galbūt, aš nežinau, mes turime galimybę dar grįžti į tą vaizdą, kurį mes turėjom, kad parodyčiau. Visos programėlės apskritai yra, visos programėlės parduodamos aplikacijų parduotuvėje. Absoliučiai visą turinį rasite tenai. Iš kitur daugiau niekur net ir nesiūlau imti. Aš net ir nesu, pavyzdžiui, niekur iš kitur įsidėjęs. Na, nebent iš kažkokios bibliotekos, kaip man tai rodėjau, kad įsidedat knygą iš, pavyzdžiui, ugdymo plėtotės centro. Bet absoliučiai visos programėlės yra randamos App Store ir ten yra sekcija Education arba paieškos langas. Arba paieškos langas ir tenai jūs galite rašti. Ar iPad pakankamas tvirtas mažo vaiko pakandžiojimams, žinote, kad vaikai viską ragauja, o kaip dėl seilių, ar jos niekur nepateks ir nepadarys elektros nuolydžio? Na, aš nežinau, turbūt nevertėtų palikti vaikui, kuris seilėjasi iPad'ą vieno, kad jis su juo užsiimtų. Vis tiek reikėtų kažką, tai ir programėlę gal kažkokią atidaryti, bet to yra labai daug įvairiausių dėklų, kur gali ir tankas pervažiuoti, ir iPad'as lieka sveikas. Na, tai apie seilės ten turbūt ir nėra ką kalbėti. Tai įvairiausių yra dėklų, kur sudėtinga būtų iPad'ą ir sudaužyti. Yra toksai keletą gamintojų, kur būtent specializuojasi dar rydami dėklus būtent super atsparius. Nu, bet, pavyzdžiui, aš galiu pasakyti pavyzdį. Dažnai man sako, žiūrėkit, duosim iPad'ą vaikams, tai jis iš tikrųjų sudaužys. Nieko panašau, žinokit, nežinau, mūsų patirtis yra tokia, kad kai duodi gerą daiktą žmogui, tai jis yra atitinkamai su jo ir elgesi. Tai, pavyzdžiui, aš turiu mokyklą Estijoje, kurioje yra 150 mokinių ir 150 iPad'ų. Tai jau jie metus laiko naudojasi, kiekvienas mokinys nešiojasi savo iPad'ą, nes sudužo tik tai vienas. Na, atsitinka, bet labai mažas. Taip, ką pirkti savo vaikui, kuris nuo rugsėjo pradės studijuoti universitete planšetę ar nešiojami, pagrinde reikės susirašinėti, susirinkinėti tekstą, tikrins e-mails, ieškos informacijos internete. Na, žinokit, konkrečiai galbūt sunku būtų patarti, nes nešiojami kompiuteriai turi irgi savo privalumų, bet ir planšetė turi dar daugiau gal privalumų. Aš tai matau, aš, pavyzdžiui, kiek esu matęs, ir studentai ir nešiojasi, ir konstituciją, ir kodeksus prieina prie šitų dalykų. Tai, na, žinokit, sunku būtų patarti priklausomai, ką dar žmogus daro, jeigu jūs dar, na, ne tik tai, ką jūs paminėjot, turbūt paklauskit geriau kokio konsultanto, pavyzdžiui, kad ir Apple parduotuviai. Kaip elgtis, jeigu vaikai per daug užsižaidžia su iPad'u, žaidžia žaidimus ir daugiau nieko nemato? Na, aišku, žinot, aš esu, kaip čia, priešininkas tų žmonių, kurie sako, kad neduokim vaikams iš visų jokių renginių, jie ar taip per daug prie kompiuterio sėdi. Na, mes juos turim išmokinti, kiek mes leidžiam, kiek už ką. Na, čia turbūt nesusijęs su iPad'u tema, bet pavyzdžiui, aš tai savo vaikui riboju per dieną, kiek jis gali naudotis, ir be to jūs galit užrakinti, atrakinti įvairius dalykus, pavyzdžiui, kaip tėvai. Galite, ten yra parental restrictions, uždėti, ką jis gali naudotis, ką jis, sakykime, negalėtų
kažkokio tai, ne, ten, sakykime, nepadaraus turinio ar dar kažkokio tenai žiūrėti, jūs galite tai padaryti. Taip, jei šeimoje turime du iPadus ir nusipirki programėlę, ar ją galim naudotis abiejose? Taip, taip, jūs galite naudotis abiejose, jūs galite naudotis iki 5 įrenginių. Yra tokia, jūs tik tai, pavyzdžiui, prie savo ID, jūs turite susiregistruoti du iPadus. Jeigu jūs kaip šeima naudojate vieną ID, tai jūs galite pasirinkti, kad aplikacijos sinchronizuotųsi tarp jūsų įrenginių. Tada jūs galėsit naudotis būtent su vienu ID keliose įrenginiuose. Tai ten yra tiesiog nustatymai, galbūt aš nelysiu giliau, bet tikrai paklauskite kažko arba paieškokite internete, rasit, kaip yra. Taip, kaip dažnai atsinaujina iBook su lietuviškomis knygomis? Na, sunku spręsti. Visų pirma, čia turbūt gal susijęs su daugiau su leidėjais, nes jeigu nori leidėjas būti iBooks parduotuvėlėje, jie turi mokėti kažkokį tai mokestį Apple už tai, kad eina klientai. Dėl to kai kurie leidėjai turi savo, sakykime, internetinius puslapius, savo elektroninių knygų parduotuvės. Tai jokio nėra skirtumo, turbūt, iš kur jums pirkti, tiesiog jums reikia jo žinoti, arba jūs imate iš vieno, arba iš kito. Aš tokios statistikos, kaip dažnai atsinaujina, neturiu, žinokit. Gal žinote programėlį užsienio kalboms mokytis anglų, rusų, tinkančių pradinukams ir vyresniems ir suaugusiems? Na, aš jums daug keletą parodžiau ir vyresniems yra tikrai dar tokia viena serija, BUSU serija, tinkanti labai, labai gerai mokytis anglų kalbai. Na, jūs aplikacijų parduotuvėlėje įveskit pavadinimą kokio nors Learn English ir išmes jums aibė programėlių. Dažnai jos turi bandomąją versiją, jeigu tai yra, tai jūs galite prasisiųsti ir pabandyti. O jeigu jau norit nusipirkti super top, pavyzdžiui, įvedat į paieškos langą kokį nors, Google paieškos langą, pavyzdžiui, Best Apps Learning English on iPad. Ir gausit kokią 10 geriausių. Na, ar įmanoma iPad'e dirbti su Photoshop'u? Turbūt, jeigu kalbam apie pilną funkcionalumą, tai turbūt jeigu įmanoma, aš atsakau įmanoma, bet vienu žodžiu reikėtų, nu, funkcionalumas nebus toksai pat, koksai ir, sakykime, turi tikrasis Photoshop'as. Aš, pavyzdžiui, asmeniškai man jo tokio nereikia, tai aš daugumą nuotraukų redaguoju ant savo iPad'o. Todėl, kad, sakykime, aš nufotografuoju su iPhone'u, o persimeta į iPad'ą ir aš tada jas redaguoju ir užsisaugau, nes taip man yra paprasčiau. Aš tenai pagrindinės kelias funkcijas naudoju, man nereikalingas Photoshop'as. Ar iPad turi USB jungtį? iPad USB jungties neturi ir neturi, turbūt ilgai čia pasakoti, kodėl jis jos neturi, bet turi aibę debesių sprendimų. Ir iPad yra ypatingai saugus įrenginys, tuo, kad jūs per USB jungtį neužneštumėt, ko nereikia. Viskas pasiemama ir atiduodama yra per saugias platformas, kaip Dropbox'ai ir visi kiti. Koks šiuo metu jūsų mėgstamiausias apsas jums arba jūsų vaikui? Na, vienas iš mėgstamiausių, aš jau ir sakiau, yra Solar Walk, pasivaikščiamas po planetą, o aš naudoju įvairiausių aplikacijų, daugiausia tai turbūt susijusiu su naujienams, aš dar mėgstu TED'ą pažiūrėti. Taip, ar dauguma programėlių mokamas, ar yra gerų nemokamų, kur tokių ieškoti? Na, viską jūs rašite Apple parduotuviai ir, pavyzdžiui, nusifiltravo pagal žodį free, galit. Tai va, tai jų yra daug ir aš statistiką pateikiu, kad apie 60% programėlių yra nemokamų. Taip, gal žinote, ar Apple kompanija turi kokias socialinės programas skirtas mokykloms, kurios negali pačios įsigyti įrangos? Visų pirma,
Tokių kažkokių spec programų aš nežinau, bet yra įvairiausių būdų įrangą įsigyti. Visų pirma, tai yra ją nuomoti, jeigu jūs negalite įsigyti iš karto. Plius dar Apple taiko specialią kainodarą švietimo įstaigoms. Taip kad kreipkitės į artimiausią savo, sakykime, įrangos pardavėją, o jeigu ne, tai Avad puslapyje, mūsų puslapyje avad.lt rasite partnerių sąrašą ir kreipkitės ir ten rasit. Na ir paskutinis klausimas. Taip, galbūt galėtume surašyti čia visas savo mokymosi programėlės, kad ir mes galėtume jas atsisiųsti, nes aš spėjau įsirašyti tik kelias. Taip, galėsim, iš tikrųjų šis video bus patalpintas ir jeigu jūs nematėt, ką aš rodžiau šiandien, tai tada jūs galėsit pamatyti dar kartą tą video ir pažiūrėti. O gal aš ir po video, kai bus įkeltas, aš surašysiu tas programėlės, kurias aš čia rodžiau konkrečiai pavadinimus. Taip, ir kągi, ir tai buvo paskutinis klausimas. Ačiū Jums labai už klausimus, ačiū, kad žiūrėjot, kad domitės, kad einat į priekį ir nestovit. Ir iki kitų pasimatymų. Viso.